Labas rytas, ir šiandien rytas prasidėjo po 4:10. Atsikėliau taip anksti vien dėl to, kad norėjau vienas kopti, kuo maksimaliau vienas kopti, nes dabar kopiu Rain and Brigand haiką, turbūt vienas toksai ikoniškiausių Lofoteno haiku. Ir kadangi šiandien yra sekmadienis, tai pagalvojau, daug turistų turbūt po šeštadienio nakties miega ir anksti ryte nesikels, tai norėjau išnaudoti šitą laiką. Nes šitas haikas būna dažniausiai visą laiką užgrūstas turistų. Ir čia tiesiog maršrutais eina vienas paskui kitą. O dabar einu vienas. Ir dėl ko jis ikoniškiausias, tuoj parodysiu. Tai kodėl šita vieta yra ikoninė. Vaizdas tai, nežinau, neapsakomas. Nu, visiškai neapsakomas. Žiau. Eina savo. O žinot, kam labiausiai pasisekė? Čia kitos kalbelės du. Stovyklautai yra, eina savo, jų vaizdas ryte iš palapinės, tai yra totaliai pats geriausias. Jeigu aš jau užsineščiau palapinę, tai pilnai teikčiau, kad čia buvo gražiausias mano rytas. Nes, nu, vaizdas neapsakomas. Su tokiu vaizdu atsikeltai yra jau kosmosas. Jau su kokiu šiandien atsikėliau, jau man yra wow. Bet čia tai net nesinori nulipti. Ir iš tiesų čia nėra toksai labai sunkus tas haikas. Beveik visą ko įdomu šitas haikas, kad čia, kaip sakė vietinė Norvegija, kad čia yra 1000 laiptelių. Nu, jie tokie stambesni laiptai. Ir tik tais vidury yra truputį tokių miškelio džiunglių. Ir va ta paskutinė atkarpa jau eina žemės. Tai taip irgi biški sunkiau, bet šiaip tai su polsiu. Čia aš turbūt iki valandos užtrukau, nu kas silpniau pasiruošę. Mamytės tėvelį tai turbūt per 2 valandas laisvai užkoptų. Tikrai verta, tikrai verta. Nes su tokiu vaizdu aš kopčiau 5 valandas. Ir čia, manau, užkopu jau 2 valandėlių, 3. Jau, žinokit, kuriuosi čia žmonės ir jau tokio gerų kadrų nebūčiau užgaudęs, kad va, vienas čia su drono aplink save paskraidyti. Nors čia kažkokia labai turbulencija, nežinau. Vėjas rašo 10 metrų, bet čia bus kokie tik tais 5, 7.
Žinoma, gal tie geresni kadrai būtų vakare, nes saulė tada būtų ten ir gražesnis apšvietimas ant pačio šito viso slėnio. Bet tikrai žinau, kad nu vakare čia vienam ateiti, tai gal 1%. Čia turbūt eina iki kokių 2 pirmos nakties, va tai va, intensyviai. Bet kaip minėjau, sekmadienis rytas, tai va išnaudojau to progą, tobulą orą. Tiesą sakant, pasižiūrėjau orus, dar bus 3 idealios dienos į priekį, tai super. Tai kas norit keliauti į Lofotenus, jums nebūtina važiuoti tokiu maršrutu kaip aš aplinkui. Nes yra keltas iš Bodo į Lofotenus, į va tą A miestelį, kuris yra jau toksai piečiausias šito salyno. Tai jūs drąsiai sutaupytumėt, nu, beveik 1000 km. Bet aš nenoriu šito keltu naudotis, vien dėl to, kad praleisčiau tokį gerą gabaliuką kelio. Taip, kad aš tokį padarysiu mini ratuką čionais Lofotenuose. Mes tenksios maksimaliai grįžti ne tuo keliu, kuriuo atvažiavau, bet tai sunkiai įmanoma Lofotenuose, nes čia iš dalies kaip ir vienas pagrindinis kelias, nu ir keli yra šalutiniai, kur galima truputį apvažiuoti salyno aplinkui, tai va jais ir pasinaudosiu. Viskas, haikas baigtas ir taip džiaugiuosi, kad kėliausi 4 ryto, o ne kokią 8 ar 9, nes dabar kiek yra po 9 ir besileidžiantis turbūt, nu, praėjau kokią 40 žmonių. 40 žmonių lipo viršūnę ir gal aš biškį persistengiau sakydamas, kad lengvai per valandą. Nu, aš maždaug apie valandą užtrukau, bet lyginant kitų tempą, tai panašu, kad kiti kops 2-3 valandas. Nu, įsivaliau grandinę ir užsikau į žvejų muziejų, žuvies muziejų, nežinau kaip įvardinti. Gavau gidą. Tai žodžiu, eiliškumas būdavo toks, kai pagaudavo žuvį, sudėdavo į štai tokius krepšius žuvį, tokius žuvį, į tokius. Tada ką padarydavo šitam klėti, šitoj dėžiai išskrosdavo. Va, matot, peiliai susmygti. Išskrosdavo, nupjaudavo galvas. Žuvį merkdavo į tokius kibirus, 60 litrų, iš karto su vandeniu ir druska. Žodžiu, sūdymas vykdavo. Tada žuvis sverdavo, svarstyklės neša iki 250 kg. Bet sverdavo po 100 kg. Ir galiausiai dėdavo džiūti. Ir kai išdžiūdavo, tada į karučius tokius ir transportuodavo. Ir realiai iš tos karučius naudojo net iki 1970 metų, tai iš dalies visai nesenai. O čia panašu galima paragauti. Čia panašu, kad ant dėžių iškaldavo serijinis numeris. O šitų kablių tai aš prisižiūrėjęs pas senelį. Visi skirti ištraukti žuvių. Dažniausiai menkės. O šitas įrankėlis vadinasi butterfly. Tai galima vadinti drugeliu, plaštakė. Tai būdavo susveriami, sukabinami džiūti menkės dažniausiai. Ir kad patogiau transportuot būdavo, tai tiesiog šitą ant pečių užsidedi ir vinguriuoji. Nu, čia panašiai kaip Lietuvoj senoviai babutės taip neždavo pieną ant šonų kibiriukai, tai čia nais menkės. Un kilo de sel pour un kilo de poisson, c'est ce qu'il faut pour obtenir le temps. Moi, la fameuse bacalao, 90% de la morue salée de Lofoten est exportée au Portugal.
Tai va, dar pažiūrėjau filmą, tai sakė per metus, ne per metus, tiksliau per sezoną pagauna tinklais apie 50 tūkstančių tonų žuvies, o meškerėmis 5 tūkstančius tonų, jo. Bileto kaina įeina kavos podelis, gal ir daugiau kavos. Muziejui pabūta, maistą užsipirkau, pasidariau dabar sumuštinių ir dar net nėra 2 valandų, tai gal ir gerai, kad atsikėliau 4 ryto, bet dar biškį jaučiasi tas nuovargis, reikės dar vlogą sumontuoti šiandien ir tada manau eisiu pažvejoti. Dar čia vėl mane užtiko lietuvė, tai sakė, atneš toj medaus. Žodžiu, sekasi man. Vaizdelis iš mano palapinės. Smagu. Perfect oras. Žmonės vaikšto aplinkui. Kol čia važinėjau, tai pasiėmiau su savimi elektroniką, droną, piniginę, telefoną, laptopą. Kalorijų, sakė, atnešė. Ne kalorijų, vitaminų biškį, va. Medu čia, tuna. Tokius valgai prieskonis, įdėjom irgi, sakam, čia yra. Aš viską valgau. Nors biškį prisidėsim prie Aurimo keliautoje. Nu, šiaip, maistas visą laiką geriausia. Tai va, tau kentas sunkumą, tai yra tik tas va bėda. Ne tai, kad sunku, tūrio nėra, žinai, vietos. Ai, bagažinės. Jo. Svorį, tai žinai, aš galiu ten įsidėti ekstra kelis kilus, bet tai kur dėti, žinai. Dėkui, žiauriai. Ir už ką, nors kiek, sakom, prisidėsim truputuką. Bet mes taviau stebint tavo vlogą, sakau, kuo toliau, tuo labiau kabin, jau taip žiūrėjau, tavo sakau, mūna dažai tuos Instagram'e pražiūrtos greitai. Stories. Jo, tuos stories, o sakau, paskui aš grįžę, sakau, gražiai, sėsiu prie teliką ramiai, nes, sakau, dabar kaupiu. Oi, daug, užtruks šiandien nemažai valandų. Gerai, vakarais, ką, pasėdė, prisiminsi vėl kelionę atgal, nes mes tavo pėdom važiavom. Mes irgi pro Suomiją, Taliną į Nordkapą. Visur tą matėm, kur irgi mašinėlė tą rodė į tokią, į garažą, Citroeną irgi tą matėm, sakau, visur varėm, sakau, tą filmavo mašiną į garažą. O jūs tik fotkinat? Mes tik fotkinat, mes nefilmuojam, matai, vat galvojam įsigyti, sakau. O aš vis pamirštu pafotkinti. Aš visą laiką, man pirma yra pafilmuot, o po to, gal pirma reikia dar ir kažką nufotkinti. Tai man tas fotkinimas toksai, žinai, antraėlis dalykas. Tau gerai gauna, sakau, gal, kai būtent, kai sakau, kai praeitis, čia už praeitis metais buvo populiarų žodis charizma, tai sakom, Aurimus turi tuos charizmas, kad užkabint, žinai, tokį. Na, sakau, buvo labai ant bangos tas žodis, visi, kas tik sakė, charizma, charizmatiškas čia, tai, sakau, jam tas žodis tinka, jis turi tą charizmą, kad, sakau, užkabint. Tai sakau, tavo vlogus dabar laukia, mes grįšim dar už pusantros savaitės, kiek mums čia liko. Tai va, lieksim, tada žiūrėt tavo vlogų. Pradėjo jūros lygis kilti, tai jau taškysi visur vanduo. Tai nutraukiau žvejybą ir labai prie krantų daug žolių. Tarasi aplinkui perimetrų daug žolių. Ir visą laiką kabina. Sudėtinga žvejot, nežinau. Kažkokia nesėkmė man su tai žvejyba. Štai kelionėje, nežinau, gal kažkur kažkada pagausiu, bet nežinau, net kur. Ne, fjordė smagu, bet iš valtės arba kajako, va kaip Evaldas davė. Tai tada smagu, kažkaip tų žolių mažiau kabinasi ir žymiai daugiau šansų. O kranto iš tiesų nėra lengva pagauti, nes žuvis gili sėdi.